Labas vakaras, mėly žiūrovai. Sveikiname su jumis iš Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadiono ir visai netrukus čia prasidės tikrai labai įdomios ir intriguojančios atkeltos 19-ojo turo rungtynės. Tai buvo žudoma kontratakomis. Antonas Fasas, jo smūgis į vartus ir Tomas Švetkauskas yra priverstas nukreipti kamuolį virš skersinio. Oportunistiškas. Tuikas išlaiko kamuolį, puikus jo perdavimas. Gratas Irgedas baudos aikštelė, perdavimas arčiau vartų ir 1-0. Veržiasi Kauno Žalgiris į priekį, tik įdomu, ar Antonas Fasas čia pats nukreipė kamuolį į vartus, ar tą padarė jį besivijęs Vaidas Slavickas. Na, iš pakartojimo dabar galime pamatyti, puikiai čia galėjo viskai serijom, tai tam Kauno Žalgiriui reiktų likviduoti, iškovojant netrumpą pergalių seriją. Smūgis į vartus, netiksliai tą daro. Ta pagrindinė tribūna yra arti pilnė. Nefiksuojamas taisyklių pažeidimas, Peičius arčiau vartų ir ojojoj, čia kaip Živanovičius ištraukia kamuolį. Efektingai padaryti suduvietis. Čia šiokios tokios spragos, perdamas arčiau vartų ir baudinys. Štai taip, na lygioje vietoje Kauno Žalgiris prisidaro problemų, čia be Ausmendi. Patys žinome, ko yra vertas tokiose situacijose, taigi 29 minutė ir 1-1. Kuliam Bombo labai užtikrintai realizuoja baudinį ir lygina rezultatą šios dienos rungtynėse. Iš tikrųjų, nesitikėjau, kad taip greitai Sūduva išlygins rezultatą, na atrodytų ir nieko. Čia tęsia savo pozicinę ataką, o čia apie Ausmendi žaidžia puikiai, Vaidas Slavickas jau įsibėgėjęs. Reikia atlikti smūgį Vaidui, smūgis yra ir Mikelionis gelbėjo, Kuliam Bombo smūgiuoja. Sirgeda, smūgis į vartus, bet tiesiai į Tomą Švetkauską. Na labai gerai. Vieta pirmoje kilinėje ir Sūduva dabar turi neblogą galimybę, čia apie Ausmendi, Ausmendi ir 2-1, čia apie Ausmendi puikiu smūgiu į artimąjį vartų kampą muša į vartį Rūbinę. Labai gražus čia apie Ausmendi smūgis, priešais jį ten buvo Martynas Dapkus, tačiau apsiginti nepavyko. Leista smūgiuoti čia apie Ausmendi. Marko Peičius link Maiklo Tuikį, šis pasiekė kamuolį. Geras perdavimas, Antonas Fasas, bet arčiau vartų. Sūduvos paėgos, visa komanda baudos aikštelėje arba jos prieigose. Sirgedo perdavimas ir šalia vartų. Šalia vartų. Gratas Sirgedas jį atlieka. Pirmo virpsto ir 2-2, puikus Kauno Žalgirio įvartis. 64 minutė rezultatas lygus, Edvinas Girdvainis atstato pusiausvyrą šios dienos rungtynėse. Nesužiūrėtas buvo Edvinas Girdvainis ir labai geras Gratos Irgedo perdavimas, tikrai toks pakankamai stiprus, akcentuotas ir ten, na, prie Justinoje. Pač reikalinga Kauno Žalgiriui, blokuojamas Gratos Irgedo smūgis, Marko Peičius, jo smūgis ir šalia vartų. Na čia, Baluli, gali žaisti vienas prieš vieną, Mohamedas Baluli, Baluli smūgis į vartus ir Tomas Švetkauskas gaudo kamuolį. Ten Martynas Dapkus stumia Diogo Koelio ir galiausiai Robertas Šmitas fiksuoja šių rungtynių pabaigą, rezultatas 2-2, na, mano nuomonė tikrai dėsningas rezultatas.